Buvo sunkios varžybos, kaip ir tikėjomės. Dzūkija tikrai, tikrai rodo charakterį visą sezoną. Čia yra tikrai labai sunku žaisti. Kad ir turėjom tą 17 taškų, bet vėl prasileidom ten atkarpą 7-0 gal. Bet smagu, kad atstovėjom ir laimėjom varžybas. Na, kaip ir tikėjomės, kad nebus lengva, taip ir buvo, nors buvom atitrūkę pradžioj nemažų taškų skirtumų, berods 18 taškų. 17 taškų ir vėl truputėlį praradom kontrolę, ypač trečiam kėlinį. Bet džiaugiuosi, kad vyrai nepalūžo ir vėl grįžom į varžybas ir laimėjom kontroliuodami galą, kaip ir norėjom. Noriu pasveikinti visus mūsų žaidėjus, sirgalius, kurie atvyko su mūsų komanda, su gražia pergale. Kodėl tos bėdos kartojasi ir Šiauliuose prarado kontrolę dabar, ar čia koncentracijos stoka, ar kokios gali būti priežastys? Na, gal kiek ir koncentracijos stoka. Negali žaisti visi, gal sakyčiau, nelygiaverčiai žaidėjai, nenorėčiau minėti pavardžių. Yra dalis žaidėjų, kurie žaidžia, dalis žaidėjų, kurie kontroliuoja ir jeigu įvyksta keletas keitimų, susiduriam su problema, bet sakyčiau, neblogai iš tų situacijų dar išlenda. Aišku, dirbam tą linkmę, norim tos kontrolės, nenorim kankintis visą laiką turėdami apie 15 taškų, bet na, pakol kas nepavyksta. Beranas žaidė labai mažai taškų nepelnė ir Petersonas buvo blankus, ar jie negalavo tiesiog šiandien? Ne, šiandien taip atrodė. Na, davėm šiandien Mindaugui Girdžiūnui daugiau pažaist, labai gerai pradėjo, bet po keitimo truputėlį buvo pasimetęs. Na, šiaip sužaidėm 8-10 žmonių. Pagrindinį darbą atliko 8 žaidėjai, aš manau, pergaliai to pakako ir tiek žinių. We play hard. We was very aggressive on the offensive end and on the defensive end. We kind of lost it on the on-ball screens, and we wasn't fighting hard enough on the defensive end, and that's what cost us the game. Yeah, Charles was right that, but I only disagree one thing. I think we fight it both sides in offense and defense, but in the first half, Ritas. How I say it in a nice way, like they executed on-ball screen offense very well. And if we didn't help, they scored under the basket. If we started to help more, they found open players and they scored three-pointers. And we couldn't, in first 15 minutes, I think they scored close to 40 points. And then we changed already actually in the second quarter, but then we changed again and then it started to work. So in last 25 minutes they scored same amount of points than first 15 minutes. So that was, and this is what we are. We try to play aggressively, press the ball, but just against Ritas more things needs to go well. We shot three-pointers 20%, we shot free throws 60%. To beat Ritas, you need to have more things what goes well. And nothing to say, Ritas was better today here, tonight. Ritas was better and 10 points difference was fair result, I think. You were down by 18. What were the main reasons of the comeback? Because we got stops in defense and they couldn't score anymore. And I think it was 55-52, and there was one bad situation when Paris Petty played very good, and I wanted to give him 1 minute rest. And this 1 minute again, in 1 minute he was up again, all of a sudden by 10, and 10 was the difference till the end. So this 1 minute was very crucial for us, and yeah, bad decision from coach, I can say, after the game.